Ar žinai, kur Lukas? Ar žinai, kur Lukas? Lukas. O tu, ar žinai, kur Lukas? Alo, labas vakaras. Sakykit, prašau, gal galėčiau prie telefono girdėti Luką? Ne čia patoji, tikriausiai. Tavarsai, ne čia paskaminau? Aha. Bet čia Luka balsas čia, ne Lukas tu? Ne. O čia anksčiau negyveno Lukas? Ne. Gerai, atleiskite tada, viso geriausio. Alio, prašau. Alio, labas vakaras. Labas. Sakykit, prašau, gal galima būtų Luka prie telefono? Luka? Taip. Žinot, turbūt apsiriko telefoną. Čia būtas, bet tokio nėra. Ai, ne ten aš pataikiau, kaip suprantu, ar ne? Jo. Oi, kaip nes net gėda pasidarė, atleiskit nieko labai. Nieko baisaus pasitaiko. Viso geriausio. Nu. Alio? Labas. Labdien. Sakyk, gal kur nors netoliese yra Lukas? Ne čia pataikėt. Ai, o jis šiandien buvo sutikęs, jisai man davė šitą numerį, o tai jisai čia negyvena, ne? Gal blogą davė. A, blogą davė, o tai čia paskutiniai numerio skaičiai 895? Paldėl. Jo? Ar ne? 895 čia baigėsi? Mhm. Aha. Nu liktai šitas. Nu gerai. Einu aiškintis. Klausau? Alio. Aha. Labas. Pakviesk Luką prie telefono. Nėra pas man Luką. O kur jis išėjęs? Tai... Čia ne tik pataikėt. O tai kada jisai grįž, kad pataikyčiau? Kad pataikėt... Taigi, čia ne kavališkis. Čia kavališkis, tai Lukas gyvena. Nežinau, ką čia jūs viešat. Yra Lukas vienas. Nu. Ne. O tai kaip su juo man susisiekt? Tai aš nežinau, ką jis pavadė kokia ją. Nu, tai gal galit man jį pakviest? Ta Luka, aš sakau, kokia pavardė? Dziakas. O, čia nėra tokių. Nėra kaip šitokių. Alio? Labas. Labas. O, pasikeitęs balsas. Lukai, kaip tu? Ne. Kaip gyveni? Čia ne Luka. O, kas? Tai Luka pakviest. Panašus balsas labai. Ne čia pataikyt. Kaip ne čia? Kada bus? Alio. Atėjo vidį, senim. Būk geras, tai daryk. Klausau. Alio, labas, teta.